Sveiki, šiandien Birželio 16 diena ir Teletrade kompanija bei jos analitikas Romualdas Antoniukas pristato mūsų tradicinę rinkos naujienų apžvalgą. Pradėkime nuo pradžių. Praeitą savaitę turėjo tris reikšmingus įvykius, kurie pakankamai ramiai valiutų rinkai įnešė tam tikro veiksmo. Pirmiausia, reikėtų atkreipti dėmesį į tai, kad stambus rinkos dalyviai pakankamai nuodugniai ir atsakingai įvertino praeito savaitės Europos Centrinio banko pasisakymus ir ko gero jie peržiūrėjo savo pozicijas ir tai turėjo reikšmingos įtakos euro kursui, ta prasme jisai juda žemyn, nes dauguma rinkos dalyvių tikisi, kad ekonomikos skatinimo programa, tai yra aktyvų išpirkimo įrankis, gali būti realiai panaudotas centrinio banko. Ir dėl to euro kursas smunka. Kitas praeito savaitės įvykis yra naujosios Zelandijos centrinio banko sprendimas dėl palūkanų normos. Kaip ir buvo prognozuota, palūkanų norma turėjo būti padidinta 25 baziniais punktais, tą centrinis bankas ir padarė. Ir rinkos dalyvių reakcija buvo pakankamai aiški, kursas pakilo, juo labiau, kad Centrinio banko komentaruose buvo aiškiai pasakyta, kad bankas šalies ekonomiką vertina kaip gerą ir šita būsena ekonomikos turi tendenciją gerėti. Trečia pozicija, kuri buvo svarbi praeitą savaitę, tai pakankamai netikėtas Anglijos Centrinio banko vadovo pasisakymas, kuriame vadovas išreiškia susirūpinimą dėl augančių būsto kainų Britanijoje. Jo nuomonė, augančios kainos rodo pirmus požymius, kad nekilnojamo turto rinkoje formuojasi kainų burbulas. Ir tokia situacija kelia nerimą reguliatoriui ir reguliatorius svarsto tam tikras priemonės, kurių jis galėtų imtis, kad šitą situaciją suvaldyti. Ir viena iš tokių priemonių yra anksčiau negu planuota padidinti svaro bazinę palūkanų normą. Tokia naujiena buvo netikėta ir teigiama svaro atžvilgiu, todėl svaro kursas labai stipriai šoktelėjo į viršų ir tie prekeiviai, kurie nesilaiko taisyklių ir nesideda stop lossus, turėjo pakankamai rimtus nuostolius. Dabar pakalbėsim apie tai, kas mūsų laukia ateinančią savaitę. Pirmadienis. Tradiciškai tai būna pakankamai tuščia diena naujienų atžvilgių, tačiau ne šį kartą. Šiandien jau pirmadienis, Europos Sąjunga skelbia vartotojų kainų indeksą. Iš tikrųjų, indeksas jau yra paskelbtas ir jis atitiko prognozijas, todėl rinkos reakcija buvo pakankamai rami. Taip pat pirmadienį iš JAV išeis paketas rodiklių susijusių su pramonės veikla, o taip pat duomenis apie investicijas į JAV vertybinius popierius. Antradienis išeis paketas naujienų iš Britanijos, tai pirmiausia sulauksime mažmeninių ir didmeninių kainų indekso, o taip pat vartotojų kainų indeksas. Toks pat indeksas, tai yra vartotojų kainų indeksas, išeis antradienį ir iš JAV. Trečiadienis. Tai ko gero yra svarbiausia diena šią savaitę, nes trečiadienį Jungtinės Amerikos valstijos skelbs savo sprendimą dėl palūkanų normos, o taip pat dėl ekonomikos skatinimo programos apimčių. Tradiciškai laukiama šios programos apimčių sumažinimo dar 10 milijardų dolerių. Taip pat išeis Federalinio atvirų rinkų komiteto komentaras dėl bendrai ekonomikos būklės ir monetarinės politikos priemonių. Ketvirtadienį. Šveicarijos centrinis bankas skelb savo sprendimus dėl palūkanų normos, tačiau ypatingų pokyčių neprognozuojama, todėl rinkos reakcija į Šveicarijos franką turėtų būti pakankamai rami. O taip pat penktadienį visas paketas statistikos iš Kanados, kurios metu bus paskelbtas tame tarpe ir vartotojų kainų indeksas. Tai ko gero visos naujienos, kurios yra reikšmingos ateinančiai savaitai ir mums belieka palinkėti rinkos dalyviams jas atsižvelgti ir kad jų sandoriai būtų sėkmingi. Tai tiek šiam kartui ir iki kitų susitikimų.